Taigi, na ką, skučiu visi, su jumis sveikinuosi ir Lauk Miškutis ir šį epizodą, kaip mat, mes esam Nachtubo River žemėlapio ir šiandieną gaudysim bufalo, kaip matome, vieną jau partraukiu. Tai neseniausiai, dar ne per seniausiai žvejojom upelyje, bet dabar, kaip ir mūsų laiku pereina jie ant prūdo, siek tas upelis susijungia, bet, vien žodžiu, va, dar vis čia pagauna, bet jau šiek tiek lėtėja tas įspotas ir labu eina į prūdą tie trofėjai. Tai pabandysim pažvejot, atėjau. Tai kol kas per 3 minutės turiu pagavęs 4 buffalo chin market. Tai visai neblogai. Žvejoju, kai matau su 3 karpinėm meškerėm. Naudosiu šiandieną Classic Rig sistemą taipogi, 36,2 kilų under the clay spalvos. Likora, Spim gramų molės plus ferelis, tam 6 kablelis, tam 6 kilų pavadėlis, čia yra 0,46 mm ir naudos 60 cm pavadėlį, dėl to nes padina šansą pagauti trofėjų. Kabliukas yra palyginus nemažas, čia yra S280, kai man valą dar pasikeičiau į naują, tai turėtų biškį lengviau žuvis trauktis, čia buvau nemažai suvaręs. Tai va, kabliukas S280, čia yra Bloody ir mountas yra Pellets plus Gimboli. Tai va. Gaudysim Pepper and Muscles pellets 18, Crab and Muscles 20 soluble sinking boilių, Muscles dipas ir pova yra štai toksai. Tai va, čia yra 20 gramų pova taipogi, naudosim bazę Rapeseed, tada Addictives tai būtų Dried Krill, ir Addictives kiti tai yra Muscles pellets 8, 6, 3 ir Attractant yra Muscles Sauce. Tai palyginus toksai paprastas miksas, bet gerai veikiantis, op, vėl žuvis, gerai. Nu va, čia mes turim bufalą gal kokį? Ne, čia yra big headas. Nu, big headą galbūt nelabai noriu, bet paimsim, ką jau padarysim. Nu va, 17,6 kg. Va, užsimetam vėl. Tai va, kibimas ant antros meškerės, dar galiu greitai čia biškį lempų pasėti, kad būtų šviesiau, nes biškį tamsokai atrodo. Va, dabar iš viso super. Ir va, dar vienas žuvis, čia mes turim kažką nedidelio, jo, bufalas, nečiatas, markerinis 1,7 kg. Ir baigėsi pova, čia irgi be pova užmečiau, žiūriu, ok, masu, turiu pasigaminęs, va, bufalo pova, gerai, užsimėsim šitą ir iš karto reikia pirmą meškerę permes, nes čia irgi be pova užmečiau, ir čia dar su pova, gerai. Nu va, štai, masu ir užsimetam. Tai jo, klipas šitam spotė yra 21 metras, palyginus tikrai nemažas ir metam, nu, kai mato, čia yra prieki tokios lilijos, ane, čia pilna lilijų, jeigu taip, tai galima įkabinti, bet jeigu su žuvim trauksit, tada neįkabinsit, bet štai čia va, matot, yra toksai lik trikampis, nežinau, va, 90 laipsnių, kampas toksai, ir metam gaunasi štai čia va, čia gaunasi 4 metrų dobė. Va, tokia yra prieki, nedidukė. Galiu netgi užmesti jums, kaip markė rodo, kaip ir pažymė. Tai pasiimam belenkokią čia rytę, sparkam. Ir klipas yra 21 metras, ne? Va, bent jau kur aš visada staikau, va, žiūrėkit, labai gerai įmečiau. Leidžiam paviršių iškilti markeriui. O, čia tavo bufalo trofėjų pagavo. Va, žiūrėkit įtempiu. Va, štai čia va. Gaunasi tas toksai trikampis ir čia labai neblogai ima. Aš vis to šitam spotę metu būtent štai ten va. Tai jeigu norit, galite irgi bandyti. Taip tiesų matęs, kad kai kurie meta va štai čia va šonan. Vieni ten meta iš viso. Nu, bet aš visada staikau kažkaip tai štai čia va į vidurį. Tai va, štai simetam. Klipas šitam spotė taipogi yra 21 metras. Va, kibimas ant trečios. Čia man pats pavarikės pakeis pašto žuvies. Ir čia užkybo ar ne. Man rodos yra, jo, turim kažką tai nedidelio, bet paimsim. Taipogi Black Buffalo irgi šitam spotė pasitaiko, tai irgi manoma pagauti, bet kažkaip tai upelėje pasigaudavo jų daugiau, galiu pasakyti. Ir pats irgi ten, kiek ten pagau, tai man rodos buvo geriausias kepimas, kokias sutarėjęs Black Buffalo. Pats didžiausias, bet vis tiek mano yra pagautas, štai čia va prūdė šitam spotė. Fresh Water Krill ir Salmon 20, 13,5 kg. Nu va, dar vienas žuvis, gerai, visai neblogas, toksai iki 10 kg bus bufalas tikriausiai, čia mes turim jo bufalo, ok, paimsim,
kiek tu esi. Ne, beveik 10 kilų. Tai visai neblogas toksai. Štai, užsimetam vėl. Va, aš vėl panaudosiu šiandieną G4 kvadratę. Štai čia va. Čia yra palik pats pono, jokas vatė, žinokit, nieko nereikia šitam spotui ateiti. Ir plius čia yra prūdas, tai yra labai saugu, ypač jeigu turit kokius nors kelberius, dar ten, nu, žodžiu, prastesnis rytas, nes, nu, čia skaitykim, nėra jums kur išviniotų, gali upelį nubėgti ir išbėgti iš jo, nu, bet tai čia sustabdyti nėra ką veikti. Ir tam upelį išsitraukti irgi yra labai labai paprasta. Tai va. Taip, tai, kaip ir viskas apie spotą pasakiau, dabar yra 26 šilumos, šiandien yra tokia šaltoka diena kaip Achtubui. Achtubui čia yra šaltoka, nes taip, taip, 30 keli dažniausiai yra pagrindinė temperatūra, bet kai šalta irgi yra gerai, irgi pasigauna neblogai tos žuvies, ypač kai apsiniaukia būna ir taip toliau, va, visai gražus bufalo pakyvo, žiūrėsim, galbūt ir trofėjus joks ateis, būtų labai fainiai, nes jau senai bufalo pagavęs trofėjinį esu, tai visai norėčiau. Taipogi žiauriai daug blutegų yra pagaunamų, tai jeigu bandot pat pirmą blutegą pasigauti, tai bandykit bufalo, nes jis ir silverą pasidarysit ir trofėjų pagausit ir yra nemažas šansas blutegą pasigauti. Tai va, man žodžiu, žvejojam, kai kažką įkirsiu, parodysiu, arba kažką įdomesnio, taip tai... Pabandysiu kanos antros. Nu, šiek tiek normalesnė žuvis, gal čia bufalas, gal ir ne, bet jo, bufalas, okei. Okay. Nu, ateina pabiškių rytas, žiūrėsim, ant ryto galbūt tuos trofėjus prašausit, jeigu būtų fainiai, bet žiūrėsim. Taip, tai va, biškelį buvo nurimęs kibimas, buvo tipogi biški ir išėjęs, bet na, dabar va vėl prasideda, ant ryto turi vėl suaktyvėt. Tai, taip, taip, kas yra faina šitam spotui, kad pavyzdžiui, tam kitam kibo ne vien vėl karpiai ir komonai po pirmos valandos. Pirmą valandą bufalo, paskui jau kitos rūšys, o čia galima skaip dviem bufalo kibo. Vieną pagau kitokią rūšį, tai yra bikėdas. Aišku, čia irgi manau pasigausiu komonų valkarpių, bet nu, kai matau, tikrai ne tiek, kiek ten. Nes ten valkarpių, tai ten... Oho, nu, buvo vėl šiek tiek išėjęs, bet va, priklarina bufalą. Ir pas miškrės dar yra. Tai va, eisiu, parduosiu, pažiūrėsim, kiek čia bus to silverą, ką čia pavyks uždirbti. Ir va, sorry, trofėjų pagavo. Nu va, dar vienas bufalas, gerai. Tai, paimsim greitai tave, 7 kaplelis. 4 kg, nu taip toksai, senam malus. Tai va, einam greitai iki spono tada. Parodysiu, kiek čia uždirbam tą silverą. Šiaip, jeigu trofėjai kokį kirsit, tai toliau, tai čia silverį galima pasidaryti tokį labai neblogą, kad tai 600, 700 netgi per valandą. Bet viskas priklauso, kaip pasiseks. Bet trofėjus galima iki 400-500 pasidaryti kažkur, tai aišku, jeigu ten įkirsit kokį black buffalo, skaitykim, 10 kg, tai va gal 100 pm silverą duos. Tai irgi labai pakelsiu tos sidabrų, bet taip, tai iki 400 tikrai galima čia per valandą pasidaryti. Šį kartą tiek nebus, nes nemažai išėjęs buvau, bet čia dėl motociklo vien žodžio. Kas žiūrėjo atstreamus, tai žino dėl kurio. Tai va, ir viskas, einam greitai tada parduosim, pažiūrėsim, kiek čia bus to silverio. Nu, trofėjus nieko nepagavau, tai per daugiausia neduos, bet vis tiek bufalo nemažai pagavau. Kibimas jų neblogas. Tai va, kafe. Tai matom, nieko nėra, o taip, tai va, per 5 minučių 300 silverą. Kaip su bufalais visai neblogai. Tai va, galim parduot, o taip, tai šitam epizodui bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškite paspausti subscribe mygtuko ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.